Sveiki bičiuliai, sveiki visi, kas manęs klausote. Aš savo ankstesniuose įrašuose esu kalbėjęs, kad vienaip ar kitaip Lietuvai nepavyks išvengti karo vienokią ar kitokią formą. Vienaip ar kitaip Lietuva bus įtraukta į karinį konfliktą. Na ir šiandien aš užmačiau tokią kaip žinę, kad ex-NATO generalinis sekretorius Danas Rasmusenas pareiškė, kad NATO šalis kai kurios galėtų savarankiškai nusiųsti savo karius į Ukrainos teritoriją. Kitaip kalbant, nederinant su visa NATO šalių politika, tiesiog jos galėtų priimti savarankiškai sprendimą, kad negalėtų Rusijos federacija po to sakyti, kad čia NATO šalis įsivėlė į konfliktą. O tai bus savarankiškas NATO šalių sprendimas, kitaip sakant, nederinant su NATO vadovybė. Ir jis vardino Lenkiją ir Pabaltijo šalis. Na, matote, koks scenarijus eina. Visų pirma, tas Rasmusenas, jo tautybė yra Danas, jis Bilderbergo grupės narys, tarp kitko aš esu kalbėjęs, kad visi NATO generaliniai sekretoriai yra Bilderbergo klubo nariai. Jie visi visada yra kviečiami į šios mitus. Na, nereikia pamiršti, kad Rasmusenas yra ex-NATO generalinis sekretorius, dėl to jis gali drąsiau kalbėti, drąsiau pasisakyti. Mano manimo, jis faktiškai testuoja politinės nuotaikas, kaip Europos visuomenė į tai reaguos ir, kaip sakoma, ieško tokių kaip skylių, į kurią pusę čia pasukti, bet aš galvoju, kad jis per pasąmonį ištransliuoja žmonėms tokią mintį, kad tokia galimybė yra įmanoma. Bet aš galvoju, mano asmeninė nuomonė, subjektyvė nuomonė, aš galvoju, kad anglosaksai tokį ir turi planą pakišti tą silpniausią NATO grandį, kad dar labiau pridaryti Rusijos federacijai problemų. Taigi, apibendrinant, galim sakyti, kad Lietuvos vyrams reikia labai labai susirūpinti, jeigu jie nenori būti mėsa. Pirmiausia, reikėtų susirūpinti rezervistams. Na ir prie to galima pridėti Margaritos Tarkevičiūtės laidoje pas Rūtą Janutienę mintį, kurioje toje laidoje įgvildeno mintį, kad neva jinai bendravo su Lietuvos kariškiais ir jai pasakė, kad vienaip ar kitaip Lietuva bus įtraukta į karinį konfliktą. Aš manau, kad Margarita Starkevičiūtė pliotkų nemėto, jinai turbūt yra bendravusi su jais ir tie kariškiai jai yra prasitarę. Ir čia nieko nuostabaus, pagalvokite logiškai, ar anglosaksai paliks tokią stipriai militarizuotą Lenkiją, nepanaudojus savo tikslams. Tai būtų nelogiška. Ir tai, kad Lietuva didina karinį biudžetą, stato karinės bazės, karinius miestelius ir aplamai neriasi iš kailių, kad įtikti savo šeimininkams, rodo, kad matyta, Lietuva turės patirti tą lemtį, įsitraukti į karą. Ir šiandien aš pagalvojau, kadangi Lietuvoje tiek daug neadekvačių žmonių, nėra tokių adekvataus daugumos, aš galvoju, kad karas galbūt išspręs Lietuvos tą egzistencinę būtį. Pagaliau gal žmonės taps tikrais žmonėmis, nes tą, ką aš dabar matau Lietuvoje, tiesiog yra logika ir protų nesuvokiame. Kartais galvoju, kad iš tos Lietuvos reikia ir bėgti. Ir nes, kai aš sakau bėgti iš Lietuvos, matyt, aš turiu galvoje tokią mintį, kad bėgti dėl to, kad išvengti viso to chaoso, tos mobilizacijos, kuri matyt galbūt po Vilniaus NATO samito gali įvykti apie rudenį, apie žiemą, gal kitų metų pradžioje, bet visi įvykiai tai rodo, kad pralaukti visą tą chaosą, visą tą tokią politinę situaciją ir žūti už tie kariai, kurie eis kariauti į Ukrainą,
jie tikrai žus ne už Lietuvą. Jie tiesiog, kaip Kissingeris yra minėjęs, tai bus mėsa globalistų interesams. Aš tikrai taip galvoju, aš esu tom įsitikinęs ir tai neturi nieko bendro su tėvynės gynimu. Tai, kad Lietuvos administratoriai sako, kad Ukraina kariauja už mūsų laisvę, tai yra propagandinė klišė. Jie nieko nekariauja už mūsų laisvę, tiesiog Ukraina yra globalistų įrankis tom geopolitiniam razborkiam tarp Rusijos federacijos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Tai tiek apie tą Rasmuseną. Pagaliau apibendrinant galima pasakyti, kad viešai jau NATO buvęs generalinis sekretorius kalba apie Lietuvą, Lenkiją, kad jos galėtų įsitraukti, tai yra nusiųsti savo karius į Ukrainą. Na ir antra tema, kurią norėčiau labai trumpai pasisakyti, tai socialiniuose tinkluose tas ažiotažas dėl to, ką pasakė Vaidas Žemaitis Lėkstutis apie emigrantus, kad jie yra tokie ir anokie, ne Lietuvos patriotai ir taip toliau. Žinokite, mano nuomonė apie tą emigraciją, aš pats esu ilgą laiką prabuvęs užsienį, dabar aš kartais epizodiškai dirbu taip pat užsienį, bet aš grįžinėjau į Lietuvą, aš nenutraukiau ryšių su Lietuva. Ką aš galėčiau pasakyti apie tą Vaido pasisakymą? Žinokite, aš nors ir esu prabuvęs Amerikoje 14 metų, tą, ką pasakė Vaidas, aš ant jo visiškai nepykstu. Jis tiesiog pasakė tokią skaudžią tiesą. Nors taip pat iš kitos pusės aš ir suprantu tos emigrantus, kurių kiekviena istorija yra individuali. Ir juos smerkti aš jų nesmerčiau, tiesiog taip susiklosto kartais gyvenimas, ne visų pasaulėžiūra yra vienoda, ne visų vertybės yra vienodas. Ir aš pats, kada pirmą kartą atvažiavau į Jungtinės Amerikos valstijas, man buvo 26 metai, aš buvau jaunas, aš labai norėjau į Ameriką, bet jeigu aš dabar su tuo žinių bagažu, ką žinau dabar ir man būtų 26 metai, aš tikrai būčiau kabinęsis visomis keturiomis į gyvenimą Lietuvoje. Tada aš buvau kvailas, nieko nežinojau, aš buvau paveiktas Holivudo filmu ir aš norėjau atvažiuoti į Ameriką. Ar aš gailiuosi, kad ten patekau? Ne, nesigailiu, nes kiekvieno gyvenimas yra toks individualus ir jis susiklosto skirtingai. Bet iš vienos pusės tie emigrantai, kurie pyksta ant Vaido Žemaičio, Lėkstučio, aš juos irgi suprantu, jie jaučiasi tokie kaip atstumti, išduoti, nors tarp jų yra visokių. Bet kartu Vaidas taip pat pasakė tiesą, nes jeigu aš dabar galėčiau atsukti laikrodį su visu to žinių bagažu, aš turbūt niekada nebūčiau važiavęs į Ameriką ant tokio ilgo laiko. Vienas dalykas atvažiuoti turistų, o kitas dalykas ten įleisti šaknis ir kažkaip kabintis už gyvenimą. Nors aš tikrai nesmerkiu emigrantų, aš neturiu tokios teisės smerkti, Dievas yra teisėjas, bet taip pat aš suprantu tą, ką norėjo pasakyti ir Vaidas. Ir visų žiniai norėčiau priminti, ką apie migraciją yra pasakęs visų gerbiamas Rolandas Paulauskas, kad trumpame periode emigrantai išlošė išvažiuodami iš Lietuvos, jie uždirba daugiau ir jie pasirenka vergauti už didesnę pinigų sumą, bet ilgame laiko tarpe mes visi pralošėme, mes prarandame socialinius ryšius su savo kraštu, mes tiesiog keliame ekonomiką svetimom šalim ir niekada mes užsienyje nebūsime šeimininkais, nors man daug kas paprieštarautų, kad Lietuva taip pat, Lietuvoje mes negalime jausti šeimininkams. Tai yra mūsų problema, kad mes leidome Lietuvos administratoriams užgrobti taip valdžią savo politiniu pasyvumu ir galbūt ir tą emigraciją. Aš ilgą laiką Jungtinės Amerikos valstijose nesidomėjau Lietuvos socialiniu gyvenimu, tik vėliau pradėjau domėtis ir tiesiog po truputį tolsti nuo Lietuvos ir tos problemos, kurios yra
Lietuvoje gyvenant Amerikoje jos kažkaip darosi neaktualios, pradedi domėtis Amerikos socialiniu gyvenimu ir taip toliau. Ir šalis šaliai nelygu, dar Jungtinės Amerikos valstijos, jeigu gauni žalią kortą, tampi kažkoks pilnateisis, bent įgyni tokias teises kaip ir Amerikos piliečiai. Bet Europoje tai yra pilna vergystė ir niekada gyvenant Europoje lietuviai niekada nebus pilnaverčiai lyginant su Europos šalių piliečiais. Mes visada būsim antrarūšiai. Tai yra tiesa ir aš apie tai galėčiau pasakoti apie gyvenimą Vokietijoje, Olandijoje iki pat ryto, kad mes tikrai esame čia antrarūšiai. Aš visą tai suprantu ir dėl to nereikia taip reaguoti į tą Vaido pasakymą, kad emigrantai šiokie ir tokie. Tiesiog reikia išklausyti, suprasti ir bent pabandyti suprasti, ką Vaidas norėjo tom pasakyti. Gal jis ten toje vietoje, kad emigrantai yra išdavikai, gal kažkiek ir perlenkė lazdą, bet jeigu labai aukštai užkeltumėme savo kartelę, suprastumėm taip pat, kad kažkiek tame tiesos yra. Aš, kai išvažiavau į Ameriką, man buvo nusispjauti ant Lietuvos reikalų ir kas ten dedasi. Kars nuo karto atsiversdavau kokį nors šūt portelę Lietuvos ryto ar Delfį ir bendromis tokiomis bendrai perbėgdavo per antraštės ir suprasdavau, kas dedasi Lietuvoje. Na ir paklauskime savęs, jeigu visa ta masė apie milijonas lietuvių nebūtų išvažiavę iš Lietuvos, galbūt visas tas kraujas būtų kažką teigiamo ir Lietuvoje nuveikęs, bet kraujas buvo nuleistas, tai buvo padaryta sąmoningai, Lietuvoje nebuvo įmanoma pragyventi daugumai. Ir lygiai man buvo toks pasirinkimas, ar eiti dirbti mokytojų už ten, nežinau kokia alga, ar išvažiuoti, pamatyti pasaulio ir negalvoti apie tas aukštas materijas. Aš pasirinkau tą pirmąjį variantą, išvažiuoti į Jungtinės Amerikos valstijas ir aš ten uždirbau daugiau, bet vėl nežino, kaip būtų susiklostęs gyvenimas, jeigu aš būčiau kabinėsis Lietuvoje, gal aš būčiau, dabar sunku pasakyti, kaip būtų buvę, jeigu būtų buvę. Dėl to, kas įvyko, nereikia gailėtis, taip susiklostė ir tiesiog reikia eiti į priekį. Dėl to aš, nors ir esu buvęs emigrantas, aš ant Vaido visiškai 1% nepykstu, aš faktiškai net jam pritariu, bet taip pat ir suprantu tos, kurie pyksta ant jo, žmoniškai pyksta ir tai yra normalu. Visi mes esam žmonės, visi mes esame su emocijomis ir visi mes turime kažkokias savo tiesas, savo individualius išgyvenimus. Tai tiek tada šiam kartui. Ačiū, kad išklausėte. Saugokite save ir tada iki kitų kartų. Iki.